Na, bandysiu aš jį kažkiek apardyti. Pradėjau nuo paskirstytojo. Atjungiau žvakes, sužymėjau ant pypkių cilindrus numerius. Pažymėjau skirstytojas, kad čia jo yra priekis, va čia va pažymėjau. Va. Gal paskui reikės kažkaip pažymėti dar tiksliau, kaip jisai čia ankstumas jo sureguliuotas. Na ir atsukinėjau va šitos va laikiklius, šitą. Ir dar vienas yra va štai va. Va štai va čia va. Šitą. Ir nuimsiu su visais žvaklaidžiais. Nu, bus mažiau biškutį visokių makaronų čia. Paskirstytojo vietą pažymėjau va, įmuždamas va štai šitą žymę baltą, va štai šitą va. Jinai maždaug sutampa su kampu. Generatoriaus pajungimas čia yra plonas geltonas. Čia yra storas raudonas prie šito va kapšovo. Paskirstytojo maitinimas ateina dviem laidais, raudonu ir juodu. Raudonas nueina vat štai čia. Juodas ateina į babiną. Va štai čia babinos gal net junginėsiu. Babinos maitinimas ateina šito ir šito laidu. Na, jų spalva tokia nenusakoma. Sakyčiau, kad šitas yra šviesesnis. Ir prie to paties prijungtas yra paskirstyto tas raudonų galiuku. Bandysiu gal pažymėti AB raidėm. Pažymėjau A ir B. Radau labai tokį įdomų užrašą. Сделано в Болгарии. Tikras amerikoniškas originalus daiktas, aš taip suprantu. Šitie laidai generatoriaus. Šitas tikriausiai yra tepalas slėgio, bet nežinau tiksliai, nebuvo prijungtas. Šitas generatoriaus. Šitas ateina į, spėju, kad čia įtampos reguliatorius. Čia temperatūros daviklis. Šitas į karbiuratorių. Karbiuratorius reikia žiūrėti gerai, va čia kažkaip. Ir bus visas šitas va. Atjungtas. Na, dar reikės nuimti šitą varžą. Kur čia nueina šitas, nežinau. Pasižymėsiu. Kuris nueina, čia turbūt bus masė paprasčiausiai. Planuoju nuimti karbiuratorių. Reikia atjungti benzino šlangą. Atjungti gazą, turbūt šitą varžtelį čia turbūt nusimaus. O šitą turbūt visą šitą va mazgą, va šitą va reikės nuimti ir palikti kabaliot ant troso, gazo troso. Šito gazo troso. Taip tikriausiai darysiu. Čia per daug laisvo šitą vietą.
Nepatinka man. O šitą dabar reikia. Sakyčiau, turėjo būti va šitaip gal. Bet vieno varžto nebuvo. Čia manau, kad šitiem va sujungimam. Nežinau, ar čia matosi. Rozetėm. 13. Įsukt atgal, nepasimest. Filtrą buvau išplovęs visą, išpūtęs, bet dabar jisai vėl pilnas visokių juodulių. Čia dar turbūt benzo turėtų būti viduj kažkur. Viena pusė yra aukščiau kažkaip, tai kita pusė žemiau. Nežinau, ką tai reiškia. Na va taip. Dabar turbūt jau galima bus nuimti ir įsiurbimo kolektorių. Va čia va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 vietų tvirtinimo. 12 varžtų.